pakeitė Miniotą ir Artūrą Valeiką. Antroje rungtynių dalyje pakeitė sėkmingai. O dabar Lietkabelis turi laiko atsakymui. Gintaras Leonavičius, viena sekundė. Gintaras Leonavičius iš trijų taškų zonos yra! Yra! Štai toks finišas! 77-75. Fantastiškas ketvirtfinalio startas. Ir tiesiog užuojauta Vytautui. O triumfas, kurį dabar sukėlė, čia Gintaras Leonavičius. Na, Virginijus Šeškus dabar yra nelaimingiausias žmogus žemėje, be jokios abejonės. O tai, ką tik iškrėtė Gintaras Leonavičius, yra tiesiog fantastika. Ir nieko čia nepadarysi, krepšinio dievai dabar išsišėpė iki pat krūminių. Panevėžio Lietkabeliui Gintaras Leonavičius dar kartą sveikinasi su visais krepšinio gerbėjais, o Artūras Šukys keliauja pripažinti ko gero to, ką mes visi matėme. Šis metimas buvo atliktas laiku, 3 taškai krepšyje ir sveikinimai visiems Panevėžio Lietkabelio gerbėjams, Prienų Birštono Vytauto komandos aistruoliams. Vytautas šiandieną kovėsi žvėriškai, kovėsi iš visų jėgų, iš jėgų, kurių galbūt ir nelabai liko, tačiau to buvo maža, sako Gintaras Leonavičius, ir fantastinė krepšinio transliacija. Šį sekmadienio vakarą netrukus finalizuos Lietkabelio žvaigždės. Šio vakaro žvaigždės Gintaro Leonavičiaus komentaras. Likite įsijungę